Pomite. Gamtos ir mokslo galia jūsų organizmui ir imunitetui. Kad sugrįžtų sveikata, reikia atsigręžti į gamtą. Maisto papildas chlorofilas, spygliuočio eliksyras. Šiandien laidoje mes tęsime reportažą apie dubens dugno raumenys. Kodėl svarbu moterims ir vyrams kuo anksčiau pradėti stiprinti dubens dugno raumenys? Kodėl lygos susijusios su dubens dugno raumenimis gali pasireikšti bet kuriame amžiuje tiek moterims, tiek vyrams? Kokias vaistažolės reikia vartoti, kai nenori, kad skrandžio ar žarnyno vėžys nepasikartotų? Fitoterapeutas Juozas Ruolė į šį mišinį įdėjo visą savo 30-mečio patirtį. Juozas Ruolė, Lietuvos didžiojo kunigaikščio Gedimino orderio riterio kryžiaus kavalierius, nusipelnęs Lietuvos sveikatos apsaugos darbuotojas, oficialiai pripažintas fitoterapeutas, užsiimantis klinikinę praktiką onkologijos srityje. Šiandien pasidalins su jumis nuo vėžio saugančio fitoterapiniu receptu, kuris sukurtas virškinimo vėžių sergantiems žmonėms. Nors vėžys klastinga liga, bet patikėkit, tai dar nėra mirties nuosprendis. Apibendrindamas savo 30 metų darbo patirtį su vaistažolėmis sukūriau pagalbą Kijevo gydytojų tobulinimuose universiteto farmakognozijos fitoterapijos katedros vedėja Olena Mikolajevna Gricenko vaistažolių mišinį buvus navikui storžarnėje, skersinėje žarnoje, dvilka pirštėje žarnoj, plonosiose žarnose, skrandyje, stemplėje, vaistažolių mišinį, kurį sudaro beržų lapai, kraujažolių žolė, pipirmėtės, jonažolė, pelynai, liaudiškai vadinant arba kartieji kiečiai, geltonžiedis, baltažiedis, barkūnas, dirvuolės. Ir rasit, mėlėjai, mano šitoje knygutėje šitas mišinys ir jo vaistažolės kiekvieną atskirai buvus navikui išvardintose virškinamojo trakto organuose žadina pirmiausia fermentų, kurių pas mus yra apie 27 žymesnius fermentus, o kitų menkesnių fermentų aktyvumą. Jeigu mes prarandame operacijos metu organą arba tame organe buvo navikas ir metastazės yra kitur, tai beržų lapai inkstam labai padeda apsisaugot nuo naviko nepasikartojimo. Pipirmėtės, spazmolitikas yra nuostabus. Jonažolė, kaip ir mano profesorė sakydavo, Olena Mikolajevna, nuo 100 ligų visur kaip katalizatorius dalyvauja. Pelynai reflektoriškai sužadina, dar jau būdami burnos ertmėje, reflektoriškai sužadina visų sulčių, ypatingai druskos rūgšties gamybą. Ir gerbiamieji, pas ką padidintas rūgštingumas, atsargiai, nedėkit daug. Čia yra nurodytos dozės, kiek reikėtų dėti, tai tada mažiau tų atvejų. Barkūnai, geltonžiedžiai ir baltažiedžiai labai reguliuoja kraujo krešėjimą. Ir jeigu turit kraujo ligas, atsargiai pasitarkit su gydytoju, ar krešėjimą didins, ar mažins. Vaistinės dirvuolės kepenim labai tiesiog draugės hepatocitui, kad jisai fermentus gamintų, kad su suvalgyto maisto suvirškinimui, kad kepenyse vengt navikų pasikartojimų, vengt. Medatkų žiedynai, prieš uždegiminis veikimas, medatkų žolė ir ignoruojama kažkodėl lietuvių liaudės medicinoje. Gal kitose pakraipose fitoterapijos bus
medatkų žolė pastatyta į garbingą vietą. Žiedynai yra gerbiami, tad medatkos labai turi didelį prieš uždegiminį veikimą. Ir gerbiamieji, kai pradėsit šitą mišinį pasidarysit, visada padarykit iš vakaro 2-3 valgomus šaukštus, užpilkit vėsiu vandeniu, ryte nukoškit, ryte ant nukoštų vaistažolių, ne naujų, bet ant nukoštų, užpilkit verdančio vandens, 5-7 minutės pavirinkit, ataušinkit, kam to reikia. Reikia tam, kad į šaltą vandenį pereitų vienos veikliosios medžiagos, o į verdantį vandenį kitos, kurios neperėjo į šaltą vandenį. Tada atvėsinam nuovirą ir sumaišom naktinį mirkalą su rytiniu nuoviru. Ir dadedam vieną arbatinį šaukštelį, dažniausiai vieną, be fungino, beržo grybo ekstrakto. Tai yra fenoliniai junginiai, kurie slopina navikų klestėjimą, ypač adenokarcinomų G1, G2, G3. Tad ir vartokit po stiklinę 3-4 kartus per dieną. Japonai, darydami įvairias arbatas, šitą pastebėjo, kad į šaltą vandenį pereina vienos medžiagos iš arbatžolių, į karštą kitos. Ir dvigubą ekstragavimą taikė, mūsuose pamiršta. Vaistažolių mišinio nevartokit kaip radikalios terapijos. Pirmiausia, chirurginių būdų pašalinkit, gerą praveskit chemoterapijos kursą, spindulinės terapijos kursą, ypač pabėgusiuose limfmazgiuose. Ir po to 5 metų pavartokit šitą vaistažolių mišinį namų praktikoje. Tad sėkmės augantis vėžio nepasikartojimo. Būkim sveiki. Stiprinti dubens dugno raumenis patariama ne tik pagyvenusioms, kaip dažnai tenka girdėti, bet ir jaunoms moterims ir vyrams. Pratimai dubens dugno raumenims treniruoti yra žinomi jau daugiau negu 50 metų. Jie dar vadinami Kegelio pratimais, tai yra pagal pavardę specialisto, kuris šitą metodiką sukūrė. Jinai buvo sukurta šlapimo nelaikymui, moterim po gimdymo, kad greičiau atsistatytų tos problemos susijusios su pogimdyviniais reiškiniais. Ir ta metodika nelabai daug ir pasikeitė per visą šitą laikmetį, tai reiškia, tai yra tai, ką reikia, kas gali padėti šitiem žmonėm. Dubens dugno stiprinimo pratimai gali būti atliekami įvairiose vietose. Ar jūs esat parduotuvėje, ar esate darbe, ar esate namuose. Atkreiptinas dėmesys, kaip pajusti to pratimo ir raumenų susitraukimą, galima visada pradėti nuo sėdimosios padėties. Tai yra pradžia. Pirmiausiai, kaip ir visuose pratimuose, svarbiausia yra pradinė padėtis. Dirbant su dubens dugnu, ypač svarbu jausti tą savo pamatą, ant kurio sėdim, tai yra du sėdimieji gumburai. Galima sėdėti toj vadinamoj lotoso pozicijoje, galima tiesiog sulenktom kojom. Dažnai būna, kad yra skausmingas juosmuo, tai tada jau reguliuotis pagal juosmenį, kad neverštų, nesijaustų spaudimo. Bet pagrinde laikom svorį ant sėdimųjų gumburų. Ir sėdint tiesiog reikia mintyse įsivaizduoti tuos raumenukus. Iškvėpimo metu sutraukinėjam dubens dugno raumenukus, juos visus keliam aukštyn į viršugalvį, į lubas, tokią kryptį sau užsistatyti. Palaikyti tuos raumenukus sutrauktus ir lietai atpalaiduoti. Didžiausia įtaka dubens dugno raumenų darbui turi įdomioji dalis optimalus kvėpavimas. Dubens dugno raumenys yra kaip hamakas, kuris gali pakilti ir nusileisti reaguodamas į vidinį slėgį esantį vidaus organus. Didžiausia įtaka visai šitai struktūrai turi diafragma. Diafragmos raumenys, kada mes išmokstame diafragminio kvėpavimo, mes galime reguliuoti slėgį visame inde. To pasekoje yra labai svarbu pabrėžti visiems motyvuotiems žmonėms, kad pirma taisyklė, norint turėti optimalų dubens dugno raumenų darbą, yra išmokti taisyklingai kvėpuoti.
kvepuojant irgi labai svarbu, kad būtų taisyklinga pradinė padėtis. Vėl jaučiam abu sėdimuosius gumburus, tempiamės visą nugarą ir viršų galvę aukštyn į lubas, stuburas tiesus, visa ašis tiesi, darant įkvėpimą pro nosį, krūtiniai turėtų išlikti ramybė, išsipučia pilvas, iškvėpinėjant, irgi galima pro nosį, pilvas subliūkšta, įsitraukia gilyn. Jeigu įkvėpimas trunka 2 sekundės, tai iškvėpimas turėtų užtrukti 4 ir galima daugiau, ir galima net pabūti šiek tiek be oro. Ir jau kai pritrūksta, vėl darom įkvėpimą, pilvukas išsipučia, įkvėpinėjom į apačią, į dubens dugną. Galima įsivaizduoti, kad pučiam kamuolį aplink save, pripildom įkvėpimo metu. Ir iškvėpimo metu nuo pat dubens dugniuko visą orą išleidžiam. Ir ištuštinam pilvą ertmę. Silpni dubens dugno raumenys turi ypatingai didelę reikšmę abiejų lyčių, lytiniai ir seksualiniai funkcijai. Šitie raumenys, raumenų grupės, kurios supa lytinius organus, tiesiogiai palaiko tų organų kraujotaką, palaiko nervinę funkciją. Moterims tai gali pasireikšti visiško lytinio pasitenkinimo funkcijos nebuvimu, gali pasireikšti skausmais ir maudimais dubens dugno apačioje, gali atsirasti sutrikimai dėl, sakykime, vaisių lytinių skysčių sekretacijos problemos. Vien dėl to, kad silpnas dubens dugno raumenynas gali sukelti funkcijos sutrikimus. Vyrams tai gali pasireikšti nepilnu lytiniu aktu, sakykime, tai yra lytinio akto nutraukimas dėl ankstyvojo išskyrimo, taip pat gali atsirasti problemos susijusios su pasitenkinimo funkcija, netgi tos pačias stangrumo fazės nepasiekimu dėl sutrikusio dubens dugno raumenų funkcijos ir taip pat ilgalaikių neaiškios kilmės nugaros skausmų, kuris taip pat turi sutrikimą, kad vyras negali jaustis pilnavertis lytinių santykių metu. To automatiškai pasiekmė yra prastėjantis savimi pasitikėjimas, ištvermė mažėjanti ir prastėjanti gyvenimo kokybė. Kitoje mūsų laidoje Izraelyje sukurtos savigynos ir kovos sistemos Krav Maga licencijuotas treneris Marijus Chrysostomas Tumas prieš keletą metų buvo priverstas keisti savo gyvenimą. Mano kelias buvo klasikinis, standartinis. Sportininkas, gastrolės, gėrimas. Pergalės, gėrimas. Filmavimas, gėrimas. Dar kažkas, gėrimas. Važiavimas, gėrimas. Klubai, naktys, komandiruotės, užsienis, gastrolės, užsienis, varžybos, dar kažkas. Visą laiką prie renginių, visą laiką kažkur važiuoji, kažką darai, linksmas gyvenimas ir visą laiką alkoholis, alkoholis, alkoholis. Po kurio laiko kepenėlės tavo išeina pasivaikščioti, inkstai išeina pasivaikščioti. Tai mano variantas buvo, aš taip storėjau, aš nelabai supratau, kas darosi. Aš dar daugiau sportavau, dar daugiau prakaitavau ir man dar blogiau buvo. Ta prasme, aš į pabaigą buvau toksai dvokantis storulis, kuris kelia didžiulius svorius. Ta prasme, buvo raumenys tokie didžiuliai, pilvas va toks buvo, raumenys tokie buvo, toks kaip galiūnas. Ne, į tos svorius, žinai, ir man nuo to tik tai blogiau, nuo to visų sporto. Sanariai viskas išeina. Nu ir viskas baigėsi tuo, kad kraujo 16... Diabetas 16 ir man daktaris sako, ponas, sako, gal jum ir reanimacija. Marius turėjęs cukrinį diabetą, hipertenziją ir daugybę virškinimo sutrikimo, visą tai paliko jau praeityje. Gražus dantys per vieną dieną. Šiuolaikinės odontologijos dovana, graži šypsena per vieną dieną. Nauji dantys per 24 valandas, dantų implantacija be pjūvio, kaip netapti skambios reklamos auka. Čianais reikėtų įsivertinti, kad ne kiekvienas specialistas yra tiek pat gebantis, tiek pat mokantis ir taip pat atsižvelgiantis savo darbą. Bet vėlgi tai yra irgi žmogiškas dalykas. Svarbiausia, kad kiekvienas specialistas jisai norėtų padėti ir stengtųsi maksimaliai, kaip jisai gali. Tai padarytų tas, kas yra jo jėgose. Bet lygiai taip pat reikėtų nepamiršti, kad yra technologiniai dalykai. Net pati geriausia, brangiausia plomba, jinai niekada nebus amžina, todėl kad
medžiagiškumas yra toksai, įsivaizduokite, mes burnoje turime 37-38 laipsnių temperatūrą, 100% drėgmę ir dar kelių šimtų kilogramų apkrovą, ciklinę apkrovą. Tai kokia dar medžiaga galėtų atlaikyti visą gyvenimą, jeigu mes turim tokį dalyką, kad net jau pačios stipriausios medžiagos vis tiek išeina išrikiuotis. Ar tikrai visus dantis galima atkurti per vieną dieną? Apie tai gydytojai odontologai iki susitikimo kitą savaitgalį. Gamtos ir mokslo galia jūsų organizmui ir imunitetui. Kad sugrįžtų sveikata, reikia atsigręžti į gamtą. Maisto papildas chlorofilas, spygliuočio eliksyras. Kolorektalinis vėžys ar storosios žarnos vėžys yra viena iš 5 dažniausiai pasitaikančių vėžio lokalizacijų Lietuvoje. Pastebėta, kad kolorektaliniu vėžiu dažniausiai serga reiškia, civilizuotos šalis, ne tik vakarų, reiškia, Europa, Amerika, Šiaurės, bet ir, tarkim, Japonija, Korėja, Kinija naudojamas daug konservantų turinčio maisto. Taip pat na, vienas iš faktorių yra rūkimas, nes iš principo rūkydami mes tos konserogenus tiek įkvepiam, tiek po to su reiškia, seilėmis ir nurijam, o storoji žarnoji na, susidaro toks atliekų koncentratas tame tarpe tų kancerogeninių medžiagų ir konservantų ir už tai galvojama, kad atsiranda tas taip vadinamas įgyjamas kolorektalinis vėžys. Pastaraisiais metais vėžys renkasi vis jaunesnių žmonės. Asta jau kurį laiką serganti onkologinė liga, tai pastebėjo lankydamasi chemoterapijos seansuose. Mane, sakau, šokiravo, kai tu nesusiduri su ta liga, tai tu kaip ir nieko nepastebi. Bet kai tu pradedi gydytis ir eiti tą kelią, aš iš pradžių dar galvoju, kad tai lydintis asmenis. Nu, anukas močiutę palydė ten pagal amžiaus skirtumus. Pasirodo, jis tai šalia sėdi kėdėjai, kur lašinama chemija. Tai apie ką kalbama? Nuolat girdime, kad vėžys užklumpa netikėtai, kaip žaibas iš giedro dangaus, bet taip nėra. Netikėtai vėžys neatsiranda. Kaip jau sakiau, vėžys vystosi metų metais. Dažniausiai žmonės sieja, kad vėžys atsirado tada, kai jis jau būna pažengęs ir kai atsiranda simptomai. Bet tai tikrai nėra jo pradžia. Tai yra jau liga būna pakankamai ilgą laiką. Šiaip vėlgi atliktuose tyrimuose nuo to, kad kai atsiranda iki vėžiniai pakitimai polipas, iki vėžio susiformavimo praeina apie 10 metų ir daugiau. Tai jeigu ankstyvoje stadijoje diagnozuotas, tai pacientas dar gali 2 ir 3 metus pragyventi, kol pas jį užprogresuos su simptomais, bet jau tada gydymas yra labai neefektyvus. Jau ta prasme, jeigu ankstyvoje stadijoje jis gali pasveikti pilnumoje, tai po 3 metų gali būti tik taip, kad jis gali pagyventi 2-3 metus. Visiems, kas serga ar kas nenori susirgti onkologinėmis ligomis, turi rūpėti žarnyno sveikata. Žarnyno sveikatos svarba saugantis nuo vėžio patvirtina faktas, kad virškinimo trakto vėžio rizika gali didinti mitybą, kai vartojama daug baltymų ir mažai angliavandenių, nes žarnyne sumažėja fermentacija. Dėl to daugėja kenksmingų nitrozaminų, mažėja butiratų ir lėtėja polifenolių metabolizmas. Taip pat manoma, kad žarnyno sveikata turi įtakos storosios žarnos vėžio metastazėms. Apskritai mūsų mikrobiota yra tikrai skirtinga, priklauso nuo mūsų gyvenimo būdo, ne tik tai nuo mitybos, iš tikrųjų priklauso ir nuo fizinio aktyvumo ir ypatingai nuo streso, tai vat priklauso nuo visų šitų situacijų ir mūsų mikrobiota. Ir puikiai žinom, kad mūsų organizme gyvena gerosios ir blogosios bakterijos ir turi būti tam tikras santykis. Be abejo, tos bakterijos priklauso ir nuo maisto, kokį valgome. Daugybė yra tyrimų įrodyta, kad jeigu ten valgom daugiau mėsos, tai vienokie mikroorganizmai
organizmai daugiau vyrauja, bakterijos vėlgi, jeigu valgom daugiau daržovių kitokios. Tai labai svarbu palaikyti tą mikrobiotą, o kaip ją palaikyti, tai atstatyti galime mes vartodami probiotikus, tai ne tik tai specializuotus, bet probiotikai tai yra gerosios bakterijos natūraliuose produktuose. Po radikalaus storosios žarnos vėžio gydymo Asta negalėjo valgyti tiek probiotikų gausaus maisto, kiek jo reikia organizmui, todėl ji pradėjo vartoti maisto papildą Yorgut Plus, Jungtinės Karalystės mokslininkų sukurtą 5 laktobacilus probiotinių bakterijų štamų mišinį su vitaminu D ir prebiotiku inulinu. Jos atsirado gal po 2 mėnesių polifenolių naudojimo pomita. Tai tiesiog sakė, geriau pasiklausinėjau informacijos, kad geriau veikia. Tai irgi nusipirkau pabandyti. Aš vėl viską pajaučiu iš karto, čia ir dabar pas mane palauk nėra. Tai vėlgi indikatorius mano, tai yra kolostomos rinktuvas ir vienu žodžiu, kaip sakoma, maistas, mityba ta pati, bet kaip sakoma, išmetų kiekis visiškai kitoks. Tai yra tikrai joks neviduriavimas, tai yra tikrai joks, kaip sakoma, tankų sėjimas į tualetą, tuštinimasis, kaip sakoma, bet jisai, nu kaip aš taip suprantu, kad tai įvyko išsivalymas. Tas, kas buvo susikaupę, arba pagreitino medžiagų apykaitą. Taip kaip aš, mano, ta prasme, būsenai toj patirti, žinoti, suprasti, pažinti savo organizmą. Yorgut Plus tai maisto papildas, sukurtas Jungtinės Karalystės mokslininkų, kuriems vadovavo Kembridžo universiteto profesorius Robert Thomas. Jie taip pat sukūrė ir polifenolių gausų maisto papildą Pomite. Yorgut Plus probiotikai pasirinkti yra Jungtinės Karalystės nacionalinė mitybos intervencijos FITOB tyrimui. Šio maisto papildo sudėtį sudaro specialus 5 laktobacilus probiotinių bakterijų štamų mišinys su prebiotiku inulinu ir vitaminu D3 skirtų žarnyno mikroflorai. Dviejose kapsulėse yra 10 milijardų koloniją sudarančių vienetų iš 5 laktobacilius probiotinių bakterijų štamų. Šiuos probiotikus rekomenduojama vartoti kartu su POMIT polifenoliais. Na, o kad tos bakterijos išsilaikytų, vartojant ir valgant probiotikais turtingą maistą, reikia prebiotikų. Tai visi polifenoliai, vaisiai, daržovės, ankštinės daržovės, taip pat sėklos ir yra tie prebiotikai, kurie reikalingi mūsų žarnynui. Tai jeigu kalbam apie sveiką žmogų, tai be abejo, kad jisai gali absoliučiai atsižvelgti savo norus ir valgyti tai, kas jam patinka, praturtinti ir sėklomis, ir riešutais, ir įvairiomis daržovėmis savo maistą. Na, o jeigu turim lėtinę ligą, tai yra gydytojai specialistai, kurie galėtų patarti, kokias daržovės, kaip paruošti jas, kad išsaugoti polifenolius, kokias sėklas vartoti. Tikrai jau čia reikėtų individualizuotai, bet neskubėti atsisakyti, nes prebiotikai tai yra tikrai papildomas įrankis išsaugoti mūsų gerosiamis bakterijoms žarnyne. Jungtinės Karalystės Kembridžo universiteto mokslininkų grupės, kuriai vadovavo profesorius Robert Thomas, atliktų nacionalinių tyrimų tikslas – įrodyti, kaip sveiki maisto produktai gali padėti pasiekti gerų gydymo rezultatų. Mes kalbame apie tokius produktus, kurių sudėtyje gausų polifenolių. Mokslininkai nustatė, kad tam tikras ryšys – žalioji arbata, brokolis, ciberžolė ir granatai – veikia iš tikrųjų dar labiau sveikatai palankiai, dėl to jų pagrindu yra sukurtas vienas ir preparatas polifenolių. Maisto papildas Pomite – tai Jungtinės Karalystės mokslininkų sukurtas polifenolių, gausių visadalių brokolių, ciberžolių, granatų ir žaliosios arbatos ekstrakto derinys, patalpintas į maisto papildo kapsulę, pasaulyje pripažintas ir įvertintas antros fazės moksliniais klinikiniais tyrimais. Vieną dieną paskambino mano palatos, kaip sakoma, kolegė. Ir jinai sako, Asta, tu žinai, sako, aš nusipirkau, kaip gerai, viskas, man sutvarkė, sako, žarnyno darbą.
Nu, tai viskas, jeigu sutvarkė į žarnyno darbą, konkrečiai žmogus pajautė tą. Ir aš tiesiog tą pačią dieną atsidarius internetinį puslapį, aš nusipirkau iš pradžių tris vienetus ir pagalvojau. Nors ir tuose socialiniuose tinkluose, reiškia, buvo rašoma apie juos ir siūloma ir rekomenduojama, bet vėlgi, nu, visą tai... Nu, skeptiškai galvoju, čia nu, gerai, nu, nesąmonė, čia negali tai būti kažkaip, tai nežinau. Bet paskui galvoju, nu, jei tai sutvarkė, o tai gal ir man tas spazmas kažkaip tai nu, jums sutvarkys ar panašiai. Nu, ir aš nu, to, tiesiog pradėjau vartoti ir man ten, nežinau, nereikėjo laukti mėnesių, dviejų ar dar kažkaip. Man iš karto savaitę, netgi pirmą kartą, pirmą dieną, antrą, aš jau visiškai pajaučiau visai kitą pojūtį. Tai prasme, tokių lengvumą, manierų tokių spazmų ir, nu, tas, ir tai buvo, gerai, sutapimas, nu, laukim toliau. Nu, gerai, maistą netokį pavartojo arba tokį sutapo. Dar žiūrim, kas toliau bus. Ir kuo toliau, tuo, kaip pasakyti, tuo geriau, tai prasme, man lengviau. Žiūriu, ir energijos atsirado. Ir jaustis kažkaip, nu, vaikščiot, sakykim, pradėjau taip stipriau. Bet to man buvo labai daug šalutiniai poveikiai dideli po chemoterapijos. Aš vaikščiot sunkiai galėjau. Pamitėt, tai yra vienintelis preparatas kaip papildas, kuris yra tirtas. Ir parodė, kad yra geresnis išgyvenumos pacientams, sergantiems prostatos vėžiu. Pats preparatas susideda iš natūralių augalų. Tai yra brokoliai, granato, žalioja arbata, ciberžolė. Tai yra ta, ką visi žolininkai sako, kad tai yra sveikas papildas, kuris yra antioksidantas, kuris suriša, reiškia, toksinės medžiagas. Aišku, tai padeda. Jos gali naudoti ir sveiki žmonės. Tai yra tas preparatas, kuris neskirtas gydymui, bet skirtas organizmui padėti kovoti su šalutiniais reiškiniais, stiprinti imunitetą. Tai jeigu mes valgysim kasdien brokolių po pusę kilogramo, granatų po porą, tai matomai, kad gausim tą patį rezultatą. Bet kiek jis yra toks nelabai suvalgomas, tai dėl to tie papildai yra gerai. O šitas vienintelis preparatas, kuris tikrai ištyrinėtas yra. Nes kiti nėra daryti klinikiniai tyrimai, dėl to mes tai galim rekomenduoti kaip papildą ir galvoti, kad gal padės, gal ne. Bet šitas yra įrodyta, kad padeda. Asta Pomita be pertraukos vartoja jau 11 mėnesių. Man svarbiausia, sakau, dabartinė savijauta ir nėra spazmo. Tai čia skausmų tokių, tai čia tas toksai labai toksai didelis pasiekimas. Ir aš tiesiog džiaugiuosi tais rezultatais, kuriuos pasiekiu. Be to, man labai buvo svarbu gauti, tai, kad tai yra ne cheminis dalykas. Tai yra visiškai natūralus dalykas, natūralus produktas. Taip pat veikia jie vienodą likime, kaip sakoma. Jie eina, kaip sakyti, jeigu ir tai yra ir prieskonis galų gale, ir vaisius, ir žalioji arbata, ir daržovė, brokolis, ir jie veikia vieną kryptimą, ne tai, kad vienas sako į viršų, kitas į apačią, mes dar kažką kitką padarysim. Bet jie vienas su kitu draugauja parinkti produktai, jie yra ekologiški, o man tai buvo labai svarbu. Maisto papildo Pomity rekomenduojama vartoti moterims ir vyrams, sergantiems onkologinėmis ligomis. Pomity vartojamas chemoterapijos metu arba po chemoterapijos. Žmonėms maisto papildo Pomity reikėtų vartoti ne mažiau kaip 2 kapsulės per dieną, valgio metu arba atskirai, užgeriant vandeniu, netrumpiau kaip 6 mėnesius. Gali būti vartojama ir ilgą laiką visai be pertraukų. Kai gyvenime, darbe ar sporte siekiame tikslų, dažnai neįvertiname savo galimybių. Mano problemos su sąnariais prasidėjo, kai man suėjo 16 metų. Vykdavo intensyvios krepšinio treniruotės, jos vykdavo kažkur po 3 valandas. Ir aš buvau jaunas, maksimalistas visiškas. Ir dar po treniruočių pasilikdavau padėlioti į krepšį. Ir tas realiai ir pribaigė mano sąnaris. Kitiems žmonėms visai mielas sėslus gyvenimo būdas. Kai atšalo orai, mes tapome
tampame gerokai pasyvesni nei anksčiau. Mažiau vaikštome, daugiau sėdime prie kompiuterio ar gulinėjame prie televizoriaus ekrano. Toks nejudrumas atsiliepia ne tik mūsų svoriui ar sportiniai formai, tačiau ir sąnariams, kurie apie save primena tiek įvairiais skausmais, tiek ir bendru sąstingiu. Kas yra su tai žmonėm? Arba jie per mažai krūvio turi, arba jie per daug, nu per vidurį neišeina. Tai vis dėlto tas krūvis turi būti optimalus, apskaičiuotas tam tikras. Koks jam žmogui pagal amžių yra komfortinis krūvis, pats kiekvienas turi jausti komfortą. O gal mes paprasčiausiai siekime ne tų tikslų? Mūsų tikslas turėtų būti sveikatingumas, kad mums kažko neskaudėtų, kad mes gerai jaustumėmės ir neturėtumėm virusorių. Televizijos aktorius ir renginių vedėjas Justinas Daugėla išgarsėjo kultinėme televizijos seriale Rezidentai, kuriame atliko priėmimo skyriaus vedėjo gydytojo Ginto vaidmenį. Justinas jaunystėje svajojo tapti profesionaliu krepšininku, bet per savo užsispyrimą sportininko karjera taip ir liko tik svajonė. Kai vieną kartą nusileidau ir kelius taip pakirto, kad sunku buvo paeiti, jau tada ir supratau. Man toks momentinis buvo ir va, nuo to momentinio visada ir turiu problemų iki šiol. Ir krepšinio karjera taip ir atėjo greitai į pabaigą. Iki šių dienų gyvenu su tom problemom, aš vis dar sportuoju, vis dar žaidžiu krepšinį, aišku, neprofesionaliam lygyje, bet kiekvieną kartą, tarkim, po krepšinio rungtynių, man bent poros dienų reikia dar atsigauti tiem keliam, vos tik gauna apkrovos ir viskas vėl skauda. Man gydytojai patarė stiprinti raumenis aplink kelius, tai tą kažkiek bandžiau daryti, bet viskam, žinot, reikia laiko, kantrybės, o jos dažnai trūksta. Dauguma žmonių, kai pradeda fiziškai aktyvų gyvenimą, daro lemtingas klaidas. Tada didėja traumų tikimybė ir būna, kad gydytojai irgi jau nebegali padėti. Labai svarbu, aš visą laiką sakau, apšilimas reikalingas prieš bet kokį krūvį, gerai, va, ypač sportuojant, jeigu tu vyresnio, sakykime, amžio išilti, nedaryt kažkokių staigių judesių. Kitas dalykas ir save vyresnio amžiui toks tausojantis režimas. Aišku, daug futbolo žaidžiančių, daug krepšinį, daug lauko tenisą žaidžiančių. Ir kai jauti, kad jau atsiranda nuovargis, nereikia tą paskutinę 15 minučių vaidinti didvyrio. Nes tada pati didžiausia ta traumatizmo rizika vis dėlto. Ir koordinacija jau truputį lėtesnė. Vis dėlto reikėtų save laiku sustabdyti. Kitas kraštutinumas, kai mes mažai judame, toks raumenų ir sąnarių tausojimas atsieina brangiausiai. Šių laikų žmonės daugiausia kreipiasi dėl klubo sąnario skausmų, stuburo juosmeninės dalies, pečių juostos bei kaklo būklės pablogėjimo. Šios problemos, jos yra kompleksinės ir susijusios su nuolatiniu sėdėjimu. Sėdimoji padėtis ne tik silpnina ir vargina raumenis, tačiau neigiamai veikia ir sąnarius. Tam, kad sąnariai būtų sveiki, visų pirma, sąnariai turi judėti savo maksimaliose amplitudėse. Ką tai reiškia? Jeigu mes kalbėsime, pavyzdžiui, apie klubo sąnarį, kokioj padėty dažniausiai būna mūsų klubo sąnarys? Tai yra, mes būnam arba čia, jeigu sėdim, būnam čia. Kaip dažnai mūsų klubo sąnarys būna tokioje padėtyje? Jeigu žmogus nesportuoja, greičiausiai niekada. Jeigu sportuoja ir daro pritimus, tarkim pritimus, taip, žmogus kažkiek būna toje padėtyje. Tai yra vienas iš būdų, kaip reikėtų tai žiūrėti, tai yra sąnarys, kokią gali turėti maksimalią amplitudę. Tai reiškia, klubo sąnarys, mes norim atsitūpti pilnai. Peties sąnarys, pilnai išsukti rankas. O ką dažniausiai mes turime peties sąnariui? Viskas, kas yra čia. Galbūt namie dar iki tokio aukščio pagimt. Kaip dažnai mūsų rankos būna virš galvos? Kai mes to nedarome labai ilgai, mes prarandam tą gebėjimą. Tada pas mus atsiranda kupra ir kai mes norim pakelti rankas, aš daugiau negaliu pakelti rankas. Taip, nes tu 20 metų to nedarėjai. Tai dėl to turime žiūrėti į mankštą ir į treniruotę, kad apkrautumėm savo sąnarius ir ne tik raumenis. Taip mūsų sąnariai bus sveikesni ir mobilesni. Judesi, raumuo, jisai susitraukinėja, jisai papildomai ir ta veninė kraujotaka viską aktyvina ir kartu ir, aš sakau visą laiką, ir kremzlinis audinys, ir sausgyslinis audinys gauna judesi mitybą tik iš judesio, taip kad tas labai svarbu judėti. Nejudėsi iš karto, eina ir raumens masės atrofija, kremzlinis audinys nukenčia, pats kremzlinis audinys mitybos neturi, bet jį pamaitina subchondrinis kaulas, tai irgi gaunasi per judesį. Tas pats ir sausgyslinis audinys, jisai gauna tik iš judesio, judesys vis tiek labai svarbus.
Kalbant paprastai, nejudrumo sąlygomis pablogėja sąnario kremzlės, kuri yra esminis sąnario apsaugos elementas – mityba. Kadangi kremzlė maisto medžiagas gauna tik judesio metu, būtent kai suaktyvėja sąnario skysčio judėjimas, mažiau judant maistinių medžiagų jai ima nebepakakti. Taip atsiranda kolageno trūkumas. Mums labai sunku patikėti, kad mūsų sausgyslėms, raišiems, kremzlėms, sąnariams ir kaulams reikalinga mityba. Be mikroelementų, kolagenų ir kitų medžiagų, kurių turi gauti nuolat, išsaugoti šių struktūrų tiesiog neįmanoma. Šios struktūros maitinasi per mikrokraujagyslinį tinklą ir tik judesių metu. Pavyzdžiui, raišių kraujagyslinį tinklą medikai mato operacijų metu. Mes, vat, kaip operuojam, mes tikrai matom, kad yra mikrokraujagyslinis, yra tinklas vis dėlto raištis turi savo ir kai kada matom, vat, buvusi trauma yra kraujosruva raištėje, reiškia, buvo pažeidimas, tai raištis turi savo kraujotaką, kad ir nėra tos tikros kraujagyslės, kuri pulsuoja, bet mikrokraujagyslinis tinklas yra, raištis yra aprūpinamas. Ir jeigu mes rekonstruojam raištį, tas irgi labai svarbu, kad po kažkiek laiko tas raištis atrastų savo mitybą. Jeigu jis neturi mitybos, tai tiesiog susidėvi. Sveikas gyvenimo būdas, mityba ir reguliarus fizinis aktyvumas turi teigiamą poveikį, tačiau negali kompensuoti atsiradusio kolageno trūkumo organizme, būtent padidėjus jo poreikiui. Apie kolageną, tai aš prisipažinsiu, sužinojau internete. Aš nepatingiau pasidomėti, kas tai yra per dalykas. Tai žinau, kad tai yra mūsų organizmui būtinas baltymas ir kad jisai yra toksai kaip organizmo klijai, liaudiškai tariant. Apie kolageną domėdamasis dar pastebėjo informacijos, kad jo yra visose kūno audiniuose. Kiek teko domėtis, tai intensyviai sportuojantiems žmonėms visada trūksta tam tikrų maisto medžiagų. Ypač nuo 25 metų jau pradeda lėdėti medžiagų apykaita, tai būtina, jeigu jau intensyviai sportuoji, dar vartoti kažkokius papildus šalia, tai kolagenas yra, manau, pats tas. Iš visų maisto papildų su kolagenais Justinas pasirinko cemijo gemzę. O cemijo gemzė todėl, kad jame yra ir pirmo tipo kolageno, ir antro tipo kolageno, plus čia dar yra vitamino C, kuris padeda įsisavinti abiejų šių tipų kolageną. Ir taip pradėjau vartoti, žiūriu, kad yra rezultatas, tai ir tiesiu. Dar kas mane labai patraukė, kad šitas cemijo gemzė yra šveicarų sukurtas, tai tokia šalis, kur jau neabejoju, kad turėtų būti geras produktas. Maisto papildas cemio gemzė – biologiškai aktyvus, natyvinis, grinos formos nedenatruotas pirmo ir antro tipo kolageno derinys su vitaminu C. Cemio gemzė sudėtyje esantis kolagenas yra tokio pat pavidalo, kaip natūraliai randamas kolagenas sausgyslėse, raiščiuose, kauluose, raumenyse ir odoje. Ir kaip bebūtų keista, jau pagerėjimo požymius jaučiu, tai aš dabar tiesiu vartojimą ir tikiuosi, kad gal pagaliau šitą mano ilgametį, ilgalaikį problemą. Maisto papildą cemio gemzę rekomenduojama vartoti suaugusiems žmonėms, norintiems sąnarius ilgai išlaikyti gyvybingus ir be rūpesčių džiaugtis aktyviu gyvenimo būdu. Kolageno kiekio esančio vienoje cemio gemzė kapsulėje visiškai pakanka pilnai aprūpinti sąnarius visai dienai. Cemio gemzė poveikis išryškėja po bazinio 2 mėnesių kurso. Savo laiką planuojame kasdien. Gyvename tarsi pagal tvarkaraštį, tam tikru metu turime išeiti iš namų, atvykti į darbą. Jei pakliuvame į kamštį ar susidurime su nesklandumu kelyje, ko gero dažnai griuva visas mūsų kruopščiai suderintas dienos planas. Panašiai veikia ir mūsų imunitetas. Užtenka, kad mus pasičiuptų lengvas kosulys ir staiga, visai negydomas, gali išvirsti į rimtesnės ligas ar net paguldyti į lovą su temperatūra. Su įprasta ritmą sutrikdančiais kosulių peršalimu susiduria ir aktorė, dainininkė Ieva Delininkaitytė. Šiaip su filmavimais ir kažkokiais renginiais yra toks dalykas, kad labai sunku yra suplanuoti tą laiką, turėti kažkokį normalų režimą, kada aš einu miegoti, kada keliuosi. Tai viskas dažnai būna taip labai chaotiška ir išbalansuota ir iš tikrųjų tenka kartais labai ilgas darbo valandas turėti ir to miego trūksta. Tai tas tikrai labai jaučiasi. Manau, visi, kas yra šitoj profesijoje, mane tikrai supras ir supranta, apie ką aš kalbu sakydama, kad labai sunku yra nusistatyti savo kažkokį ritmą ir jo laikytis. Tai ir tas paskui labai pasijaučia, iš tikrųjų. Buvo atsiradęs tas kosulys, kuris šiek tiek mane neramino.
ir pradėjau galvoti, kaip galima tai išspręsti, nes šiaip labai stengiuos vaistų kažkokių negerti, ten ypač tų stiprių vaistų, tai tiesiog pagalvojau, kad reikia bandyti tiesiog stiprinti imunitetą. Nors Ieva kilusi iš Klaipėdos, kur neretai susirinka natūralaus grūdinimosi maudinių šaltoje jūroje mėgėjai, jai šis imuniteto stiprinimo būdas niekada nebuvo prie širdies. Tad ji tęsė paieškas ir atsakymo, ką daryti, kaip pastiprinti imunitetą. Aš labai nemėgstu šalto vandens, nors šiaip jūroje mėgstu maudytis vasarą, bet šiaip ten, pavyzdžiui, duše šalto vandens labai nemėgstu ir aš kažkokiais grūdinimais irgi nelabai užsiminėjau. Aš stengiuosi sveikai maitintis, pasportuoti, kai turiu laiko, bet jeigu jo neturiu, tai va tada jau tenka ieškoti kažkokių pagalbinių tiesiog priemonių, kurios man padėtų atsistatyti ir grįžti save. Labai labai mėgstu žolelių arbatas, mėgstu apskritai, kas yra susijęs su žolelėm, visokie naturalistiniai tokie dalykai mane labai traukia. Ir kai aš pradėjau jaustis kažkaip nelabai gerai, tas kosulys, tas nuovargis, šiek tiek sloga kažkokia atsirandanti, tiesiog pradėjau galvoti, ieškoti, domėtis, ką galėčiau išbandyti, nes aš esu bandžiusi įvairiausių tų ir papildų, ir visko, tiesiog galvojau, reikia kažką naujo išbandyti. Ir nuėjau vaistinę ir man labai patraukė akį viena pakuotė. Tikrai tokia, aš labai, vat esu iš tų žmonių, kur mano akį, vat jeigu patraukė, ir tada aš jau susidomiu. Ir paskaičiau, aš tikrai labai radau tą papildą, kuris man pasirodė labai puikus įpakavimas, nes ten tokios mažos bankutės, kaip šatukai, ne kažkokios tabletės, ne kažkokie milteliai, ne... Išties labai toks dar nematytas būdas gerti papildą. Savo imunitetu pradedame rūpintis tada, kai pajuntame pirmuosius negalavimus. Medikai rekomenduoja pasisemti sveikatos iš gamtos ir iš augalų. Maisto papildą imunit vertėtų vartoti pajutus pirmuosius peršalimo simptomus arba visų šaltuojų metų laiku. Maisto papildą imunit sukūrė Ispanijoje esančios laboratorijos dirbos mokslininkai. Jų tikslas iš vaistinių augalų išgauti ir sukurti tai, kas žmonėms padėtų jaustis gerai ir palaikytų viso organizmo sveikatą. Į maisto papildo imunit sudėti įeina tikrinio blizgučio, rausvųjų radiolių, siauralapio ežiuolių, propolio ir kitų augalų ekstraktai bei vitaminas C. Ežiuolė yra unikalus augalas ir manau, kad iki galo dar tikrai neištirtas, kiek jau yra atliktų mokslinių darbų, apgintų disertacijų, bet tikrai dar lieka daug erdvės tolimesniems tyrimams. Šiai dienai yra žinoma, kad tai yra augalas ne imunomoduliatorius, bet imunostimuliatorius. Reiškia, jeigu mes turime miegantį imunitetą, miegančią imuninę sistemą, ji yra apatiška bakterijų, virusų atžvilgiu, tuomet tinka ežiuolė, kad tą budrumą padidintume imuninės sistemos. Ežiuolėje yra kanabinoidų, tai yra kanapių sudedamųjų dalių, kurios mūsų organizme randa receptorius. Ir jeigu reikia paskatina, jeigu reikia paslopina, įvairias alerginės reakcijas blokuoja, o svarbiausia, kad šitas derinys turi stiprų priešuždegiminį veikimą. Kita turtinga imunit sudėtinė dalis, apie kurią norėtume pakalbėti, plačiau yra rausvoji radiolė, arba dar kitaip vadinama auksinė šaknimi. Rausvoji radiolė, jinai auga, reiškia, už poliarinio rato ar arktiniam klimate, rašoma, kad auga rytų Sibire. Bet aš pati esu buvus Tian Šanio kalnuose, 3000 aukštyje gyvenom palapinėse ir mes kasėm tą rausvąją radiolę, jinai augo kalnų šlaituose ir aišku, tas jos augimas tikrai labai yra atšiauriom sąlygom. Pervargusiems žmonėm, jaučiantiems jėgų trūkumą, jaučiantiems depresišką nuotaiką, tiems, kuriems yra padidintas fizinis arba protinis krūvis, tai sakysim, sportuojantiem arba studentam, kurie aktyvų protinį darbą dirbantys žmonės, tas poveikis yra visokeriopai organizmą stiprinantis. Auksinė šaknis, kaip ir ženšenis, priverčia organizmą pačiam skatinti imunitetą, pačiam skatinti prieš svetimas ląsteles, kurios
virusinių pavydalų užpuola. Sužinojau dar apie auksinę šaknį. Kai pradėjau labiau domėtis apie šį papildą, labiau skaityti, tai vat suradau, kad yra auksinė šaknis, kuri būtent duoda tos energijos. Kaip ir sakiau, kad man daug lengviau ryte atsikelti, tai greičiausiai čia yra ta auksinė šaknis. Ir šiaip žinau, kad dauguma žmonių mėgsta užsiauginti ir galima užsiauginti ir tą auksinę šaknį pasirodo ir ežiuolės ir visa kita, bet manau, kad daug vertingiau yra naudoti papildą, nes jame vat, yra tas koncentratas visko ir tada tau tiesiog užtenka vieno mažo buteliuko, tau nereikia išgerti ten 10 litrų arbatos, o užtenka vieno mažo buteliuką ir tu jau jauti tą poveikį ir jau tiesi geriau. Rausvoji rodiolė turi įtakos ir serotonino apykaitai, kas depresija yra susijusi su serotonino kiekio sumažėjimu. Tai rausvoji rodiolė veikia biocheminius procesus, kad tas serotoninas būtų saugomas organizme, kad jo pirmtakai geriau praeitų tą hematoencefalinį barjerą ir tuo būdu serotonino kiekis santykinai padidėja organizme. Ieva džiaugiasi pradėjusi vartoti šį maisto papildą. Savo įspūdžiais ji dalinasi su plačia šypsena veide. Apskritai jaučiuosi daug geriau. Tai nebėra to kosulio, nebesijaučiu pavargus kažkokia. Tiesiog turiu daugiau energijos. Lengviau ryte atsikelti, nes tikrai aš nesu ryto žmogus ir man ryte, ypač jeigu reikia labai anksti atsikelti, būna labai labai sunku. Tai man daug lengviau, ypač kai prasideda tokie orai, tai aš jau žinau, jau tiesiog pajaučiu tą momentą, kada man reikia tą imunitetą pastiprinti, kadangi aš dažniausiai neturiu pakankamai laiko, kad galėčiau kažkaip nuodugniai pasirūpinti, tai vat, kažkaip grūdintis ar sportuoti, tai aš tada tiesiog imuosi šito papildo. Ir žinau, kad jis mane išgelbės šitoje situacijoje. Nuo 3 iki 8 metų amžiaus vaikams rekomenduojama vartoti po pusę buteliuko, kurio turinyje yra 5 ml skysčio per dieną. Vyresniems nei 8 metų amžiaus vaikams ir suaugusiems rekomenduojama vartoti po vieną buteliuką, tai yra 10 ml skysčio per dieną. Maisto papildą geriausia vartoti ryte, nevalgius, užgeriant vandeniu arba arbata. Prieš vartojant būtina suplakti. Maisto papildas neturi būti vartojamas kaip maisto pakaitalas. Nepamirškite, svarbi įvairi ir subalansuota mityba apie sveikas gyvenimo būdas. Iš ties labai atvira širdim rekomenduoju ir savo mamai, ir močiutei, ir žodžiu, visus apdovanojau pirmą pakuotę. Tai va taip, jeigu patiks, sakau, vartokit toliau, nes ir šiaip manau, kad labai svarbu yra rūpinti savo imuninę sistemą ir stengtis jai padėti, atsistatyti. Ir tai, kad tai yra natūralūs dalykai tame papildė, tai va man yra labai svarbu. Ir dėl to aš labai džiaugiuosi, kad tokį papildą turiu.